Kartą aš pažinojau žmogų, kuris buvo britas, bet jisai buvo ilgą laiką gyveno Austrijoje kaip misionierius. Ir turėdamas gebėjimą rašyti, ir jisai sugalvojo parašyti knygą vieną kartą. Knygą, kurios pavadinimas turėjo būti Laukti Dievo. Ir jisai parašė knygos planą, parašė knygos įvadą, bet dėl darbų gausos atidėjo tą knygą. Ir rašydamas savo laiškus draugams ir pažįstamiems, kurie už jį meldėsi, jisai vis laik įtraukdavo tą poreikį dėl knygos. Maždaug 5 metų vienas jo bičiulis parašė jiems ir jam ir pasakė, sako, tau nebereikia daugiau rašyti tos knygos, nes mes jau žinom, ką reiškia laukti. Šita komiška situacija, jinai taip pat moko mus šį bei tą apie laukimą ir labai tikroviškai moko. Jinai moko mus, kad laukimas yra mūsų gyvenimo dalis. Mes daug ko laukime, kiekvieną dieną laukime, tai yra normali dalis. Tai taip pat primena mums, kad mes nesam visagaliai. Kai kurie mūsų užmanimai, jiems reikia labai daug laiko įgyvendinti, arba jie yra neįgyvendami visai. Tai taip pat daro mus labiau žmogiškais, tai brandina mus ir daro mus atsparesniais visokiom pagundom kasdienybėje. Bet tai taip pat aš įtariu, kad yra Dievo plano dalis. Dievas pats, kuris atėjo Kristuje prieš 2000 metų maždaug, jisai numatė tą ateimą gerokai anksčiau. Ir tam, kad jisai įvyktų, tam prireikė labai daug laiko. Ir šiandieną mes taip pat labai simboliškai laukdami tos Kalėdų dienų, Kalėdų dienos, Kristaus gimimo dienos, mes daug labiau esam ruošiami ir laukimui Kristaus galutinio ateimo. Nes jis vieną dieną atėjo, kaip pažadėjo, bet atrodo, tam reikia palaukti. Tada aš noriu taip pat linkėti šiam laikotarpiui išmokti laukti. Laukti pasaulį, kuris yra labai greitas, skubus, besikeičiantis ir nekantrus taip pat. Ir kuriam kantrybė yra didžiulė vertybė taip pat. Tai toks būtų mano palinkėjimas jums ir savo pačiams taip pat. Gražių švenčių!